Jis gali turėti aikštelį, kurie yra geri metikai. Kaip matom, na, Šiaulių čia irgi tokia klasika jau yra. Jis visi jie įrašomi į Jonathano Elmoro sąskaitą, o čia Šiaulių komanda. Vat ir 19 taškų atsirado. Šiauliai klydo per daug pirmosiose sezono rungtynėse ir dabar sumokas be pražangos. Arnas Butkevičius, o čia akrobatinis Arno Butkevičiaus. Paprastų situacijų atrodo, užtvaras tu statai man. Ne. Galbūt įsivaizduos antroje mačo dalyje Lesnerio kažką iš pakrepio. Ir gražusį sezono pirmąją pergalę įsirašė įveikdami būtent Pasvalio pieno žvaigždes. Margeris Normantas. Bičiuliečiai priversti vėl keistis ginamaisiais ir Margeris Normantas. Iki galo Donatas Sabeckis ir štai toks agresyvus Sabeckio žaidimas. Jo privalumas. Rašytas sutartimi. Linas Kleiza yra pasakojęs ir Vilniaus Rytas taip pat. Šiauliečiams būtų labai sudėtinga žaisti. O Rytas ir toliau šaudo savo į kojas. Dar viena klaida, dar vienas varžovų greitis labai ilgai. Ir baigėsi dar viena klaida. Ir dar kartą Eimantas Stankevičius. O, ir tai yra jo asmeninis šou ketvirtąją. Pagrindinės auksarankių krepšininkų, kuris gali daryti viską. Jonas Elmoras. Likusi arena sėdi, kiek sulaikusi kvapą. Čia labai gražus, nežinoma, kaip to nedaryti, bet Elmoras. Pabėgęs, taškai su plius vienas. Wow! Laikas į pabaigą, Lesneris nepataiko kova dėl kamulio. Lesneriui atšoka kamuolys ir vis dėl to Lesneris. Elmoras tarp dviejų varžovų. Elmoras iki galo, Jonas Elmoras. Eik tu galvom, kas darosi. Sabeckiai aikštės viduryje prasižengti. Sabeckio super sudėtingas metimas yra netaiklus. Ir Vilniaus Rytas. Šiaip ne taip, išlipa sausi iš balos, kurią patys ir prisipylė savo po kojo. O tikrai neįtikėtinas ketvirtojo kėlinuko scenarijus. Bet ir Šiauliečiai.